Esu Intelio stende, Mobile kongrese ir rodau, va štai, šitoje vietoje yra čipsetas, šalia balta kamera, matote balta kamera, šalia juoda kamera, va juoda kamera. Dabar pakalbėsime truputėlį apie štai šitą kamerą ir apie šitą kamerą. Yra paradoksas, bet štai nukas, apie kurį aš mėgstu pasakoti, nes tokį naudoju namuose. Ir štai Telo dronas, kurį jums, apie kurį pasakojau, pasirodo, šitas pats procesorius yra naudojamas ir šituose kamerose. Ir jisai yra naudojamas tam, kad greitai analizuoti realiam laike vaizdą. Tai yra 16 korų Intelio procesorius, grafinis. Telo drone šitas procesorius vaizdą apdoroja ne tam, kad mes jį galėtume filmuoti, tą vaizdą, bet tam, kad analizuotų realiam laike ir galėtų daryti valdymo sprendimus. Kitaip tariant, Telo nenaudoja GPS-o, vietoj GPS-o naudoja štai šitokio pajėgumo procesorių. Dabar kolega pademonstruos, kaip, sakykime, vat šitą procesorių pastatome štai šitos juodos kameros lauke. Ir dabar galima ekrane apibrėžti zoną, kurioje stovi štai šitas Intelio procesorius. Ir dabar, jeigu aš tą Intelio procesorių patrauksiu, tai mes matome telefono viršuje atsirado push pranešimas apie tai, kad išnyko šitas vaizdas. Kitaip tariant, čia yra pavyzdys, kaip galima daryti vartotojiškus scenarijus ant tokios galingos Intelio technikos. Stendas yra technologinis, bet aš pademonstravau dabar tokį absoliučiai vartotojišką keisą.